Dojkit man vyrą. Pasilikit dar ilgiau. Sekundė ar trumpiau. Man taip sunku pasakyt, ką jaučiu. Ir vėl turiu dar kartą pradėti, ką bandžiau. Minčių tiek man ją sustoju ir sakau. Mano čia namai, noriu tik čionai. Nesakyk, kur tu, visą tave čia jaučiu. Nors ir vėtros pus, stovėsiu šalia. Aš žinau, kur tu, visą tave čia jaučiu. Aš žinau, kad visas dėmesys tau yra, bet tik tais 5 sekundės, Justinai. Aš ne taip kalbėjome, aš šitą mygtuką. Ką? Aš šitą mygtuką spaudžiau. Tu vienintelis turėjai bloką. O tu? Sėsiu, nes to nualpsiu. Dreba kojos ar ne? O, Dieve. Dreba? Tai, ne, viskas gerai. Varia, viskas gerai. Tu jaudinai, kas labai ateiti dainuoti? Ne, aš nesijaudinu, tiesiog nesitikėjau, kad visi atsisuks. Kuo tu varduosi? Aš esu Andžej Stank, čia mano sceninis vardas. Andžej Stank. Tai labai malonu. Aš tavo vardą norėjau sužinot nuo pat tų pirmų natų, kai tu tik pradėjai dainuoti, žinok. Aš pirmą atsisakau, beje. Man atrodo, kad tai parodo kažkokį ryšį, kurį tu iš karto paėmė mano širdį, žinok, užkariavai ją. Ačiū labai. Leiskim pakalbėti tam, kuris neturi žodžio. Jo. Aišku, mano situacija netokia apgailėtina, kaip pradės metais buvo liu, kai man tenai gavo 3 blokus. Matyt, šitas blokas labiau įvertinimas ir ne tik man kaip mokytojui, bet labiau ir tau. Vadinasi, tikrai mokytas baiminasi, kad tu ateisi pas kažką tai, nes tu potencialiai gali laimėti šitą projektą. Man apmaudu, nes aš pasakysiu, šį sezoną mes laukiam bičių ir tai, ką mes išgirdom, atsisukom visi 4. Apgailestauju, man labai gaila, aš labai norėčiau, kad tu būtų mano komandoje, kažką matau giminiško tame, koks tu esi, kaip tu skambi, kaip tu atrodai. Bet aš tau linkiu visoko keriopos sėkmės toliau balse ir aš tikiuosi, tu išsirinksi tinkamiausia mokytoja. Gerai, sveikinu. Ačiū labai. Aš nenoriu pasakyti, kodėl aš atsakau ne viena iš pirmųjų, nes aš mėgavau tavo dainavimą ir aš kartu dainavau. Ir limfą. Aš tiesiog kartu dainavau su tavim. Mes dabar tave žiūrime ir tu jau tokia užgimusi žvaigždės scenos. Man jaučiasi ta tekstūra tokia. Ir tavo pradžia čia yra labai labai stipri. Labai labai džiaugiuosi, kad tu esi iš tam projektas. Sveikas atvykęs, žinok, tu spindėsi, man atrodo, labai labai stipriai. Tavo nuostabus balsas. Labai gera tave čia turėti. Artistas. Noriu tavęs pasiteirauti, ar tu Gabrieliaus fanas? Ar kokią muziką tu mėgsti? Na, aš labiau toks melancholiškas žmogus. Ir aš, aš galiu sudainuoti belenkokią dainą. Sudainuok. Galiu savo autorinę dainą. Aišku. Eik savo. Mano kapela dainuo. Tu groji kažkuo? Jo, pianinu. Tai čia šiandien geriau. Mariau, improvizuok, visus momentus. Mariukai, tu gali įsileisti? Jis dar ir kūrė, ir dar savo dainas. Aš sakau, jis yra žvaigždė. Čia jau. Aš viena ranka grosiu, kitą laikysiu mikrofoną. Ne, o Mariukai, gal kaip nors kažkaip palaikyt kažką? O gal tu... Čil, padainuoj. Ha, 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 ha.
dear friend. I feel a torment within me when I see you, your eyes. I just wanna kiss you, let it forget you. I just wanna kiss you, let it forget you, no, no. I don't wanna lose you, I can live without you. I want you to know, I want you to know, no. I don't wanna lose you, I can live without you. I want you to know, I want you to know, oh no. Nu, klausykit, savo dainas dainuojantį Lietuvos balse, iš karto koks tai lygis. Taip gali tik tai mokytojai, pasirodo ir jis. Kuomet turi savo dainas, tu skambi dar kitaip. Mano akimi, čia dar kitas tavo laiptelis yra. Tu ką tik toje galimybė vienoje vietoje parodyti, nu, du pasirodymus. Ir antras pralenkė pirmą. Wow. Wow. Šitą dainą yra tai, ką tu turėtum išleisti. Ačiū, aš išleidęs jas. Jis išleidęs ją. Tai Lietuvos balsas puikiai progai išgirsti visiems. Čia buvo ką tik pirmas gyvas pasirodymas tos dienos, teisingai? Taip, taip. Sveikinu tave su tuo. Ačiū labai. Aš gal ne tiek noriu žadėti kažkokių superfinalų ar žiūrovų meilės, nes čia tas dalykas nepriklauso nei nuo manęs, nei nuo tavęs. Tai organiškai kiek ateis, tiek ir turėsi. Bet mano nuojauta, mano patirtimi, kurią aš turiu, aš manau, kad žiūrint tave, kad nesi nosi užkėlęs į debesis ir to pačiu multitalentingas, tai turėtų natūraliai ateiti pas save. Ir žinai, vienintelis noras, ko aš dabar trokštu, tai kad tu man pagrotum dar savo dainų, kad mes parašytumėm ką nors. Ir labai labai kviečiu tave į savo komandą. Ačiū labai. Tu būtum mano aukso grinulis visiškas. Ačiū labai. Monika. Žiūrėk. Ačiū tu labai, Monika, už tokius žodžius tikrai. Justinai, tu nori kažką pasakyti? Aš, kai... Man atrodo, jis... Aš jau apsisprendęs. Tu esi apsisprendęs? Visi labai laukiam tavo sprendimo. Visi mokytojai pasiruošę viskam, kad tu ateitum į jo komandą. Bet jeigu tu apsisprendęs, norim išgirsti tą vardą. Na taip. Vienas, du, trys. Monika Liu. Aš nieko nebūsiu. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you. I don't wanna lose you, I don't wanna lose you, no. Galit. Aš žinok, nesitikėjau. Ką? Man tai širdis daužas, aš tikrai nesitikėjau, aš su tokiam lengvam šokė, žinok. Ačiū tau, aš esu tau dėkinga, kad tai nerealu, žinok, man šokas. Labai labai ačiū. Ačiū jums labai. Žvaigždė. Nespėjai pamatyti visų Lietuvos balso pasirodymų, prenumeruok mūsų YouTube kanalą ir pamatyk juos visus ten.